Labas vakaras, brangūs jonaviečiai. Šiandien trečiadienis, balandžio pirmoji diena. Kviečiame pasidomėti Jonavos miesto aktualijomis. Nauja informacija dėl privalomosios karo tarnybos aktuali jonaviečiams. Kokie pokyčiai šiais metais laukia jonaviečių? Seniūnai tiesiogiai Jonavoje bus renkami jau šiemet. Kultūros centro naujienos. Gegužės 11 diena šaukimo į nuolatinę privalomąją pradinę karo tarnybą pradžia. Atsižvelgus į tai, kad prievolininkai tarnaus Rūkloje, nutarta, jog šaukiami bus tik Jonavos rajono gyventojai. Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė ir krašto apsaugos ministras Juozas Olekas pakartotinai apžiūrėjo Rūkloje esančius mokomojo pulko kareivines, karo medicinos punktą, lazerinę šaudyklą. Papildomo vizito tikslas – įvertinti mokomajame pulke sąlygas būsimiems šauktiniams. Primenama, kad krašto apsaugos ministras Juozas Olekas pasirašė įsakymą, kuriuo nustatė, kad šiais metais šaukimo į nuolatinę privalomąją karo tarnybą pradžia yra gegužės 11-oji. Ta diena, stebint visuomenės atstovams, bus sudaromi šių metų karo prievolininkų sąrašai ir jiems pradėti siūsti šaukimo pranešimai į nuolatinę privalomąją karo tarnybą. Šiais metais planuojama pašaukti 3000 jaunuolių. Dalis jų ateis savo norų, dalis bus pašaukti. Atsižvelgus į tai, kad prievolininkai tarnaus Rūkloje, nutarta, jog pirmiausiai šaukiami bus tik Jonavos rajono gyventojai. Pasak krašto apsaugos ministro Juozo Oleko, atsižvelgus į būsimų prievolininkų pageidavimus, Jonavos rajono gyventojams tarnauti bus patogiau arti namų. Nors oficiali šaukimo pradžia yra tik gegužės mėnesį, bet jau dabar jonaviečiai, vaikinai ir merginos nuo 18 iki 38 metų, raginami jau dabar registruotis karo prievolės administravimo skyriuje. Į nuolatinę privalomąją pradinę karo tarnybą pirmiausia bus šaukiami jonaviečiai, kurie patys pareikš norą atlikti tarnybą. Tik nesurinkus nustatytos skaičiaus savanoriškai atvykusių atlikti karo tarnybą, toliau privaloma tvarka bus šaukiami karo prievolininkai nuo 19 iki 26 metų skaitytinai. Jonaviečių šauktinių sąrašas bus sudaromas atsitiktinė tvarka naudojantis kompiuterių programa. Siekiant užtikrinti, kad karo prievolininkų sąrašo sudarimo metu būtų laikomasi skaidrumo, objektyvumo ir nešališkumo principų, šį procesą stebės speciali visuomenės atstovų komisija bei pati prezidentė Dalia Grybauskaitė. Šaukimo pranešimai nuolatinė privalomąją pradinę karo tarnybą bus pradėti siūsti iš karto po to, kai bus paskelbti šių metų karo prievolininkų sąrašai, tai yra gegužės viduryje. Šiltasis metų laikotarpis ypač palankus statyboms. Mero pavaduotojas Remigijus Osauskas pristato, kokie pokyčiai šiais metais laukia jonaviečių. Artimiausi pokyčiai numatomi savivaldybės administracijos pastate. Jau nuo šiandien šiame pastate dirbantys specialistai pradėjo ruoštis persikėlimui į kitas patalpas, mat pats savivaldybės pastatas bus modernizuojamas. Šiandieną turbūt rajono gyventojai, kurie užėjo į savivaldybės pastatą, pamatė, kad darbuotojai vaikšto su gerokai didesnėmis popierių šusnimis, glėbiais, nes ruošiasi išsikraustymui mūsų visas pastatas, nes dar vasario mėnesį priėmus biudžeto yra skirta lėšų savivaldybės administracijos pastato remontui ir kad nebūtų, kad vieno aukšto remontą vykdom, kitur vyksta darbai, tai vienu metu norim visus darbuotojus, visus skyrių specialistus ir vedėjus iškelti į kitus pastatus, kad čia galėtų darbininkai, statybininkai atlikti visus statybos darbus ir vėl paskui sugrįš. 2005 metais savivaldybės biudžete administracijos pastato renovacijos darbams buvo skirtos lėšos. 2006 metais administracijos pastate suremontuoti kabinetai, sutvarkyta posėdžių salė, įrengtas liftas, sumontuota papildoma įranga salėje. Todėl šiais metais ketinama tik iš dalies modernizuoti savivaldybės pastatą, įdiegiant kelias naujoves, taip priartinant valdžią prie gyventojų. Kadangi dar mūsų darbo vietos paskutinį kartą remontuotos buvo turbūt prieš kokius 10 metų ir dar visai neblogai tai atrodo remontai, tai kabinetuose remontų nebus atliekama, bet siekiama dviejų tikslų. Pirmiausia, tai planuojam, kad darbas savivaldybėje būtų skaidresnis ir dėl to yra planuojamos keisti visos kabinetų duris. Tai iš medinių durų darysime stiklinės pertvaras, stiklinės duris, kad ar tai būtų lankytojai, ar tai būtų skyrių vedėjai, ar savivaldybės administracijos vadovai, einantis koridoriais, tikrai galėtų matyti, kas vyksta savivaldybės kabinetuose, kaip darbuotojai darbuojasi. Ir kitas yra numatomas atlikti darbas, tai vieno langelio principo dar tobulinimas, kadangi
Aišku, jis pas mus šiai dienai veikia, bet norim padaryti šiek tiek funkcionaliau, kad žmogus atnešęs ar tai prašymą, ar tai kažkokį tai pareiškimą ir pridavęs vienam langelėje, vėliau namuose prisijungęs prie mūsų įdiegtos elektroninės sistemos savivaldybės dokumentų valdymo, galėtų sėkmingai matyti, kaip tas dokumentas jo vaikšto, sakykime taip. Bus įdiegtos vaizdo kameros tiek kabinetuose, tiek koridoriuose ir dokumentas, kuris bus jau užregistruotas ir rajono gyventojas savo sistemoje, namuose, prisijungęs prie internetinės sistemos įvedęs registracijos numeriais, galės matyti, kur šiuo metu šis dokumentas yra. Jis gali būti sekretorės rankose einant koridoriuje, nes bus kamera ar filmas, jis gali būti jau skyriaus vedėjo kabinete, matysis, ar tai bus kruoja dokumentų, ar jis jau bus ištrauktas ir jau bus dedama viza. Vienu žodžiu, bus virtualiam vaizde bus matomas jo dokumento kelias. Kaip ir kiekvieni statybos ar remonto darbai, taip ir šis modernizacijos etapas savivaldybėje sukels nepatogumų pačiai rajono valdžiai ir gyventojams. Kol vyks darbai, gyventojai valdžios ieškos skirtinguose pastatuose. Taip, iš ties tie 3 mėnesiai, kol vyks remonto darbai, sistemos įdiegimo darbai, gyventojams bus šiokių tokių nepatogumų, bet planuojame šiandieninis mūsų skyrius, specialistus, skyrių vedėjus iškelti, kadangi skirtingas vietas. Yra planuose, kad švietimo skyrius bus iškeltas į Lietavos mokyklą, kadangi ten yra laisvų patalpų. Toliau planuojame statybos skyrių, tai kada Ramybės skvere mums atiteko buvusių politechnikos mokyklos dirbtuvių pastatas, tai dar kol jisai bus nugriautas, ten jisai dar visai pakankamai yra tvarkingas, tai statybos skyrius keliasi būtent į buvusias dirbtuvės. O socialinės paramos skyrių planuojame iškelti ten, kur dar visai neseniai Čičinuose buvo įkurti nakvynės namai. Tai dabar jau nakvynės namai yra nauji pastatyti, tai bent jau tose laikinuose buvusiose nakvynės namuose bus įkurtas socialinės paramos skyrius, specialistai ir vedėjai. Ir jeigu reikės dėl pašalpų kreiptis, dėl kompensacijų, teks važiuoti į Čičinus. Iš tikrųjų, gal šiek tiek atstumas ir jau bus, bet tai vis tiek tai bus jau vasaros laikotarpį. Mes manom, kad tikrai nebus sudėtinga nueiti ar pėstute, ar tai dviračiu, ir iki Čičinų. O buvo tik tai pamąstymų, kur rajono vadovai galėtų įsikurti ir nutarta su jūsų tarimu ir bendrai priėmėm tokį sprendimą, kad vis dėlto mieste ir taip yra pakankamai atlikta ir darbų ir miestas dažnai yra vis stebimas, pravažiuojama, pasižiūrima ir nutarta, kad į seniūnijos pastatą ir tą seniūniją, kurioje bus 3 mėnesiai visa miesto ir rajono valdžia, tai yra Ruklos seniūnija. Dar viena naujovė, kuri bus įgyvendinta Jonavoje, tai, kad keičiasi planai dėl naujo prekybos centro Maxima statybų. Buvo planuota, kad šių metų pabaigoje Plento gatvėje bus statoma nauja erdvi Maxima XX, tačiau ši bendrovė atšaukė statybos planus. Iš ties irgi mums buvo netikėta pasikeitimai šio žemės sklypo savininkų planuose ir kad kartu su mūsų ir vyriausybė buvo planuojama, ką galėtume mes šiuo metu pakeisti ir atsižvelgdami į šiandieninę tarptautinės politikos situaciją. Ir yra pasiūlymas ir aš manau, kad ir mūsų savivaldybės tarybos nariai tam pritars, kadangi jau balandžio mėnesio pabaigoje mes turim tarybos posėdį apie tai ir pasvarstyti ir priimti, yra pasiūlymas steigti naują aerouostą. Aerouostas patarnautų tiek civiliniam reikmėm, tiek kariniam reikmėm. Iš tiesų turime šalia Ruklos poligoną, kuriame ir šiandieninė yra ir NATO šalių karinė, kovinė technika yra siunčiama, tai manau, kad labai puikiai ir pasitarnautų būtent logistikai. Ir taip pat neužmirškime, kad mes šalia Ruklos planuojam ir pramonės parką. Tai turėdami, kaip mes kaip sakom, labai patogioje vietoje, turėdami geležinkelio atšaką, dabar turėsime ir aerouostą. Tai būtent šios dvi priežastys, tai yra, kad mūsų rajone esantis karinis poligonas, planuojamas pramonės parkas, lėmė tai, kad vyriausybė sutiko dalinai finansuoti naują aerouosto statybą. Ir šiandieną šalia Vilniaus, Kauno ir Palangos aerouosto, manau, po šios kadencijos, po 4 metų, tikrai turėsime ir Jonavos aerouostą.
Yra didelė tikimybė, jog skrydžių bendrovė organizuos ne tik tarptautinius skrydžius. Jonaviečiai turės galimybę pasinaudoti nebrangiais trumpojo susisiekimo skrydžiais į Lietuvos kurortus ar kitus Lietuvos miestus. Aš manau, kad skrydžiai bus be abejo ne vien tik tai tarptautiniai užsakomieji, bet bus ir pigių skrydžių, manau, bendrovė tikrai galėtų sėkmingai čia įsikurti ir savo skrydžius numatyti į vairias Europos šalis ir miestus, bet taip pat ir vidaus skrydžiai. Jonava, Vilnius, Jonava, Palanga, be abejo, aš manau, bus visai patrauklus ir įdomus ir nebrangus skrydžiai, kurie galės sėkmingai pasinaudoti mūsų rajono gyventojai. Neužilgo bus skelbiamas konkursas, kokia skrydžių bendrovė galės teikti paslaugas būsimame Jonavos aerouoste. Artimiausiame tarybos posėdėje bus svarstomas klausimas dėl tiesioginių seniūnų rinkimų. Atsižvelgus į tiesioginių mero rinkimų populiarumą, manoma, kad seniūnai tiesiogiai Jonavoje bus renkami jau šiemet. Pirmą kartą šalies istorijoje vykę tiesioginiai mero rinkimai parodė, jog lietuviams itin svarbu valdžią rinkti patiems. Idėja įteisinti ir tiesioginius seniūnų rinkimus ir nustatyti seniūnijų teisę turėti savo biudžetą kilo įteisinus tiesioginius mero rinkimus. Dar 2014 metais ministras pirmininkas siūlė seniūnus tiesiogiai rinkti bandomosiose savivaldybėse. Jonavos savivaldybės tarybos kaimo reikalų komitetas nusprendė, kad pirmoji Lietuvoje savivaldybė, kur seniūnai bus renkami tiesiogiai, gali būti Jonavos. Apie tai kalbama jau iš principo jau senai ir lygiai taip pat kaip ir su mero rinkimais. Tiesioginių mero rinkimai kaip tema buvo diskutuojama turbūt jau bene dešimtmetį ir visi ragino ir galų gale priėmė tą įstatymą, kad mero rinkimai turi būti tiesiogiai ir merai renkami taip, kaip mes tokius rinkimus turėjom pirmą kartą Lietuvos istorijoje. Ir tas parodė, kad iš tikrųjų žmonės noriai renka, aktyvumas yra didesnis savo miesto, sakykim, galva. Ir todėl labai dažnai iškildavo klausimų, kada mes rinksim seniūnus, nes seniūnai, kaip bebūtų, irgi yra jau mažesnės galbūt teritorijos, galva, šerifas, pavadinkim taip, ir visą laiką žmonėm, kalbant su žmonėm, kyla klausimas, kada vis dėlto ateis tie tiesioginiai rinkimai ir seniūnijas. Mes po šitų rinkimų tiesioginių ir savivaldos rinkimų mero susirinko mūsų kaimo komitetas. Ir mes apsvarstę, atsižvelgę visus niuansus, nusprendėm pasitarę su teisininkais savivaldybės, kad artimiausiu metu, kaip susirinks naujoji taryba, mes trauksim darbotvarkę, kad būtų patvirtinas klausimas, skelbti tiesioginius seniūnų rinkimus ir visose 8 seniūnijose gyventojai galės rinkti seniūnus. Taip kad, manau, čia bus galbūt pirmas atvejis Lietuvoje. Bet manau, kad tai yra neišvengiama ir tikrai tai bus dar vienas žingsnis demokratijos link. Pasak kaimo reikalų komiteto pirmininko Kęstučio Macionio, net be iš ankstinio referendumo, jau dabar aišku, kad jonaviečiams tiesioginiai seniūno rinkimai labai svarbus, juk demokratijos plėtra, apie kurią nuolat kalbama, yra labai pozityvus dalykas. Taip pat komitete svarstėm apie galbūt atsiklausimą gyventojų, išklausimą įvairių pusių, bet manau, kad per tam tikrą laiką bendraujant su žmonėm, dalyvaujant įvairiuose, sakykime, ar tai klausimų sprendimuose, ar tai renginiuose, ar tai kitose aspektuose, visą laiką buvo jaučiamas noras, kad žmonės galėtų išreikšti savo nuomonę tiesiogiai, ta prasme, ir visi vis tiek tam toj seniūnijoje ar tam kaime seniūną traktuoja kaip pagrindinį vadovą ar pagrindinį žmogų, kuris gali spręsti problemas. Labai dažnai būna tokių klausimų, kaip pat seniūnas nėra mėgiamas arba mylimas ten toj seniūnijoj. Tai aš manau, kad tą apklausą galim padaryti, tačiau tai jinai kainuoja pinigus. Ir mes tikrai susilauktume, kaip pasakyti, pritarimo, kad tas dalykas reikalingas. Ir mes, manau, tikrai surizikuosim ir tikrai padarysim, kad seniūnai būtų renkami tiesiogiai. Dabar seniūnas renkamas konkurso būdu. Net nebejojama, kad savivaldybės tarybos nariai pateiktam siūlymui dėl tiesioginių seniūnų rinkimų pritars. Todėl ketinantis dalyvauti seniūnų rinkimuose asmenys jau dabar gali pradėti ruoštis rinkiminiai agitaciniai kampanijai. Kandidatams keliami reikalavimai bus tokie patys, kaip ir kandidatams į tarybą. Aš tai galvoju, kad kaip ir savivaldybių rinkimų, tarybų rinkimuose ar tai Seimo rinkimuose kažkokio tai cenzo arba limitavimo nėra, gali dalyvauti visi žmonės, kurie tik tai gali, turbūt tik tai bandysim vėlgi pasitarę su teisininkais įvesti tam tikras, kaip pasakyti, apribojimus, galbūt, kad negali dalyvauti teisti asmenys arba teistumas, jeigu ir neišnykęs, arba jeigu, tarkime, jam vyksta kažkoks tyrimas ir taip toliau, kad būtų
panašumas su tais, reikalavimais, kur yra, sakykime, ir dabar keliamiem tarybos nariam arba Seimo nariam arba galų gale žmonėm, kurie pretenduoja į administracijos tam tikrus postus. Galbūt turėsim gauti kažkokias pažymas iš tam tikrų gal struktūrų, kad tai nėra žmonės susiję su korupcija kažkaip ir taip toliau ir panašiai. Bet kokiu atveju tos galimybės turi būti kiek įmanom platesnės, kad žmonės galėtų pasirinkti ir žmonės kiek įmanom ateitų protingesni, veiklesni ir atsidavę arba norintis dirbti būtent tam toj seniūnijoje arba tam kaime. Tiesioginiai seniūnų rinkimai Jonavoje be didesnių galių suteikimas seniūnijams padės išvengti seniūnijų veiklos politizavimo ir sudarys sąlygas seniūnų pareigas užimti kur kas labiau kompetentingiems bei sąžiningiems asmenims ir taip užtikrinti kokybiškesnį seniūnijų darbą. Kultūros centras sulaukė šiandien puikios žinios. Papildomai Jonavoje bus organizuojamas Robi Williamso koncertas. Let me entertain you. In Lithuania. Let me entertain you. Don. Balandžio 6 dieną 19 valandą didžiojoje salėje Donato Montvido ir gyvo garso grupės koncertas Noriu, kad būtų mano. Balandžio 7 dieną 16 valandą ir balandžio 21 dieną 12 valandą Australijoje ir Vokietijoje sukurtas animacinis filmas Bitė Maja. Tai spalvinga, medumi kvepinti animacinę pasaką vaikams. Įgarsinta lietuviškai. Balandžio 9 dieną 18 valandą didžiojoje salėje ansamblio Lietuva premjera miuziklas Devynbėdžiai. Balandžio 11 dieną 10 valandą didžiojoje salėje rajono vaikų folkloro ansamblių bei pavienių atlikėjų šventė konkursas Čyrų vyrų pavasaris. Balandžio 11 dieną 12 valandą didžiojoje salėje rajono folkloro ansamblių, liaudiškų kapelų bei pavienių atlikėjų šventė konkursas Trenk polkutę. Balandžio 11 dieną 13 valandą meno galerijoje vyks edukaciniai tapybos užsiėmimai pageidaujantiems įgyti tapybos meno pradmenų. Mokymai skirti asmenims nuo 25 metų amžiaus. Balandžio 12 dieną 16 valandą Prancūzijoje sukurtas animacinis filmas visai šeimai apie pašėlusius tarakonų ir katino nuotykius Ogis ir tarakonai, įgarsinta lietuviškai. Balandžio 15 dieną 11 valandą Santarvės aikštėje vyks teatralizuota taikos vėliavos pakelimo ceremonija skirta kultūros dienai paminėti. Balandžio 15 dieną 18 valandą didžiojoje salėje Jonavos rajono savivaldybės teatro spektaklis Namo. Balandžio 17 dieną 17 valandą didžiojoje salėje Lietuvos muzikos ir teatro akademijos simfoninio orkestro koncertas. Balandžio 19 dieną 16 valandą ir balandžio 21 dieną 17 valandą 30 minučių Jungtinėse Amerikos valstijose sukurtas filmas Didelės akis. Tai meilės istorija, virtusi viena didžiausių apgavysčių meno pasaulyje. Balandžio 24 dieną 18 valandą didžiojoje salėje Ingos Jankauskaitės gyvo garso koncertas. Koncerte akomponuos gitaros virtuozai Audrius Piragis ir Tomas Varnagiris, dirigentas Vytautas Lukočius. Balandžio 23 dieną 18 valandą meno galerijoje Egidijaus Darulio tapybos darbų parodos atidarymas.
Šiuo metu meno galerijoje eksponuojama lietuvio Rolando Rimkūno ir Peter Alik iš Estijos grafikos paroda. Paroda veiks iki balandžio 21 dienos. Balandžio 25 dieną 11 valandą didžiojoje salėje rajono vaikų ir jaunimo šiuolaikinių šokių ir populiariosios vokalinės muzikos šventė konkursas Pabūkim ir padūkim. Balandžio 26 ir 28 dienomis 16 valandą Jungtinėse Amerikos valstijose sukurtas animacinis filmas Kaip prisijaukinti Slibiną 2. Tai smagi istorija apie neįprastą Slibino ir žmogaus draugystę bei jų nuotykius. Įgarsinta lietuviškai. Balandžio 30 dieną 17 valandą didžiojoje salėje koncertas Motinos dienai Angelas vardu mama. In Lithuania. Let me entertain you. Done. Sinoptikai prognozuoja, jog rytoj pasirodantis krituliai bus sniego iš šlapdribos pavidalo. Antroje savaitės pusėje sugrįš žiemiški orai. Ketvirtadienį apysmarkis pietvakarių vakarų vėjas suksis iš šiaurės vakarų ir gins į Lietuvą šaltesnę oro masę. Todėl daugelyje rajonų besilankantis krituliai bus šlapdribos ir sniego pavidalo. Temperatūra naktį svyruos apie minus 15, dieną termometrai rodys 10 laipsnių šaltį. Primename, jog šiandien balandžio 1-oji juokų ir pokštų diena. Tad rekomenduojame aklai netikėti viskuo, ką šiandien išgirdote ir pamatėte. Visa geriausia!